Sveikinu jūs savo kanale. Dabar atvažiavau į tokį mano manimo laukinį balą. Čia Šartiškių pirmas tvenkinys. Вот jisai yra licenzijuotas. Čia galima be abejo pažvijoti. Be abejo su rekomendacijom. Para kainuoja pigiausiai, galima sakyti. Viena iš pigiausių Lietuvoje, 14 eurų. Žuvies yra nemažai. Vidurkis irgi labai neblogas. 8 kilogramai maždaug. Ну вот побандисим, как че тимба. Ну вот, очень хорошая аплинка. Вот так вискас отроду. Недаug че ира вету, из кур галим жвиоти. Котис трис. Жманю нера. Территория уждарита. Че аж бувал прайтис мятис, ира видео. Mano kanale. Dabar jau galima viešinti. Tai vat pasinaudosit progą. Dabar pabandysiu pamatuoti temperatūrą. Šiandien man atrodo 17 gegužės. Dabar pamatuosiu vandens temperatūrą. Вот, maždaug, čia netoli reikia mesti. Vieną meškerį numečiau ten prie to kranto, prie pat šakų. Ten sako, gerai kimba. Pažiūrėsim, kaip pavyks ištraukti iš tų šakų žuvį. Kita va čia, sako, nedidelė yra vaga per vidurį maždaug. Ir kimba arba prieš, arba už. Nu, taip sako. Tai vat, paskui aprašymį parašysiu telefonus, ten kur randusi, galėsit laisvai pasiskambinti ir susitarti dėl žvejybos. Tada aš buvau gal biškį anksčiau, praeitų metų, neatsimenu dabar. Bet kibo neblogai. Nešėriau, man atrodo. Dabar tai šersiu. Vat tik tai gal, nu gal ir šiandien pavyks biškį pašert. Būsiu dvi paras. Vat, pažiūrėsim, kas čia gyveno. Žiūrėsim, kokia temperatūra. Taip, paviršiui tai tikrai šilta. 16,5. 1 m 16,2. 2 m 14,7. 3 m 12,6. 4 m 10,6. 4 m. Čia gylis. Nu, gali būt biškį daugiau, bet termometras rodo su paklaida 1 m. Taip ir yra, jo. 3,80. Nu, va, sako, kad taip ir yra. Vat, vat dažniausia tiek aš matuoju, kada būna ne pavasaris, o vasara, temperatūra visur vienoda. Ir neatsitį žmonės, kad gali skirtis, rodo pievos, sako termometras. Nu va, matot, kad dabar ne pievos. Nu ką, pagavom karpį Šartiškėse. Geras laukinis karpiokas, pilvotas. Tai vat, toks va, superinis Šartiškių tvenkinio gyventojas. Vat. Labai aš patenkintas, kad taip, be šėrimų dar nespėjom pašerti ir
Išvežiavo ir pilkas. Jis tu valgus, nukovos. Va, koks gražuolis. Superiniai. Va ten vat, iš tų va, kelmų išvažiavo prie pat numičių. Nepraėjo kokius pusę valandas, kaip išvažiavo. Gražus tvenkiniukas. Pačią kibimą, nu čia kaip sakiau, negaliu laukti. Todėl, kad nu, prie pat kelmų, prie pat šakų kimba, tai negalima laukti. Po paskui bus labai blogai. Nu, ten buvo ką įtraukti, patikėkit. Nors jisai nėra toks gal didelis, bet labai stiprus. Visą dieną kažkaip nekybo. Pabandysim dyperiu pažiūrėti, kur mes ten gaudom. Kaip ten atrodo viskas. Kur ta бровки? 38. Воду. 36. 3,5. 34. Ну, ты вот там вот было. Такие вага. 30-20 сантиметров. Kaip ir sakė. Švarus dugnas. Ir nieko tūdė, nieko nematyti. Labai lėtai gilėja. Nu, pabandysim dar numesti toliau biškį. Žiūrėsim, kad ten rodo. Ketiri ir vienas. O, žuvis pradėjo rodytis. Ant 2 metrų pusė vandens žuvis vaikšto. Žuvis rodo daug. 16 laipsnių rodo paviršį temperatūrą, kaip aš ir vakar matavau. Lietai pakilimas eina. Ten, kur aš gaudau, žuvies nematyt. Ant žuvies biškį toliau. Ten, kur yra šakos, kelmai, visa žuvis ten. Nu ką, bandysim, galbūt ateis. Tai vat, bandysim, žiūrėsim vakare, gal naktį bus kibimų. Oras, sakė, blogės, bet jisai neblogėja, prognozės pasikeitė. Tai vat, lauksim. Mano darbinis stalas. Dienos metu sėdžiu prie jo. Net čia viskas, ko reikia man. Dabar buvo neseniai lietus. Žvejojam. Bandom pagauti karpius. Neseniai baigėsi lietus. Taip tai pilė kelis valandas. Kol kas vienas karpis tik tai. Ir manau gal vakare, naktį gal bus. Kai buvau praeitą metą,
Tai buvo ir vakare, ir naktį kibimai. Vanduo. Kada šiltas jau, paviršiu 16 laipsnių. Kai vakar matavau dugne 4 metrų gylio 10. Šėriau biškį grūdų, kanapį, tigrinis riešutas ir boiliai. Boilių nedaug, kai tie apie 1,5 kilogramą. Pašėrimą dėjau kažkur per pusę pjaustytų ir celų. Vat, vakar nešėrėjau. Buvo tik tai atvažiavęs, paėmiau vandenį iš celtinių ir užpyliau kanapės ir tigrinius su šitą vandenį ir laukiau, kol jie biškį prisigers vandenį ir vat iš ryto išvyriau. 3 taškus pašėriau, maždaug apie 1,5 kilo ant vieno taško. Oras geras, šilta. Galim pažiūrėti, kiek laipsnių rodo. 17 rodo laipsnių. Dabar. Vat. Nu, toliau pažiūrėsim, kaip bus. Nu va, važiuojam apžiūrėti tvenkinį Šartiščių, kaip jisai čia atrodo. Švaltis. Nu, tokie va krantai. Gražu. Čia tokia laukinė gamta. Nu, tokie vat medžiai iš vandens. Yra ką veikti, karpį ištraukti, irgi tokia pramoga dar. Nu, ten dar kurgi žmonės žvejoja. Yra kur karpiam pasislėpti. Čia jau migot negalima. Jeigu kibimas, reikia greitai reaguoti. Kur čia dar sektorius gali būti? Va ten. Ir ką dar? Tarp pležo ir mūsų vienas sektorius. Aha. A čia šitoj pusėj nėra? Ten yra dar vienas po dešinį. Toksai pavasarinis su salelė, su paskendusio salelė. Nu, čia va taip atrodo. Yra kur ką tam slėptis. Jo, yra kur čia jiem. Ir čia nepratrauksi ir su tinklais nelabai. Tai vat jie čia galbūt iš senų laikų liko modikano tikrų, kurie galima pagauti. Vasarinis sektorius, o čia? Čia 80 centimetrų. Matysiu tai dugną. Sudėtingas koks gaudimas. Vat. Čia biškį švaraus vietos, bet reikia neleisti karpiam eit ant tos medžius, kelmos. Nu, grinai, kaip Prancūzijoje kokiai. Sudėtinga. O čia gyvena tikri modikanai. Grupelis įteka paplaukiam? Galim. Tikėkime, nebus kibimų.
Niekada čia nėra trūkumo vandenį. Nuitika upelis. Ir pastoviai vanduo šviežia. Keičiasi. Gerai degonių yra pastoviai. Ir žiemą jokių problemų peržymot nėra karpiam čia. Jiem čia idealu išgyventi. Vat ir todėl mes turim galimybę čia pagauti kokią svajonių žuvį. Užsisvajojom. Irgi jie čia kažkur neršia irgi. Ne, kažkodėl neneršia čia. Neneršia čia? Jie neršia ten prie pležo. Arba aš nemačiau, gal irgi čia neršia. Bet vasarą būna čia, atplauki prie upelio, tik tik vaištos va įlankos. Jie net pilvais dugno siekia, nesuprantu, kaip praplaukia. Upelis, koks teka. Kaskadai, su kaskadais. Nu, taip vat. Nutika. Ir todėl čia pastoviai šviežia vanduo, pastoviai degonės yra. Čia žuvimų yra gerai. Jie jaučiasi savo puikiai. Jeigu norėsit tokį pramogą, galima sakyti drąsiai, kad laukinė gamta, laukiniai karpiai, tamsos spalvos. Vat. Kreiptytis visus kontaktus paliksiu aprašyme. Varom atgal ir žvėsim toliau, bandysim pagauti. Taip dar žuvis nenori rodytis, šutinėti, bet sako, čia gerai šutinėja dažnai ir galima vasarą, kai karšta, pamatyti iš vis paviršiui gerus egzempliorius. Privažiuojamas į sirtį, jo? Privažiuojamas. Jo, sektoris privažiuojamas. Nu kaip ten, 20 metrų, kokiu panaždai. Nu, nu. Nu, tai. Galima ir čia bandyti pagauti. Galbūt netgi pats didžiausiai karpė čia gyveno. Apsupė miško. Tom ir įdomus šitas tvenkinys, kad yra tokių senų žuvų didelių. Vat. Visiškai vat, aš dar metus atgal pagavau, kad jis po 3,5 kg, dabar sako, jau mažiau pintių nepapuola. Ateina prie pabaigos mano sėsė šarpiškių mėstybių tventinį.
mėnesį jisai buvo neilga, pusantros paros. Šis patenkintas, pavyko gauti vieną karpį. Čia vienai laukinis šventinys, galima sakyti. Patys matyt, koks jisai yra, kiek čia yra tam visokių kelmų, medžių. Nu, taip žuvis ten laikosi. Ten mes gaudyt negalim, dėl kad pavyks ištraukti. Žuvis gali būti negerai, jeigu užtipstam, kur nors užsikabins. Tai vat gaudom ten, kur nors biški nėra laisvos vandens. Ir todėl ne visada pavyksta galbūt tiek pagauti, kiek norisi. Bet iš tikrųjų čia kimba. Ir pagauti tikrai įmanoma. Galit atvažiuoti, gamta nuostabi, vieta labai graži, labai patogiai, netoli Vilniaus.